Aš manau, svarbiausia, kad mes žaidėm rungtynės ir buvo daug, daug žiūrovų, mes parodėm, kad galim žaisti, kad ta komanda gali žaisti ir kad mes galim į savo komandą įtraukti. Ir va šiandien, kai Dželo tikrai, aš manau, palyginus visi matot, kiek buvo prieš tuos 2 mėnesius, kas dabar, jis tai yra žmogus, kuris tikrai mums padeda. Kitas dalykas, nežinau, ko pritrūko, aš manau, gal to biškį tokio drausmingumo, nes žaidėm turnyrę, kitą žaidimą buvom likę dvi dienos pasiruošimų ir ten tavo gynybą tokią 2 dienos, tai aš galvoju, nu, tikrai negalima sakyti, kad vyrai buvo ir rėkavo ir viską, bet aš manau, tikrai padarėm daug darbo. Šiandien nedirbo, aišku, mūsų tas ginklas tritaškį. Nu, pažiūrėkit, metim realiai Sinica ir Žukauskas laisvi. 8-0 žmonės, kurie tikrai gali pataikyti. Ne tai, kad prieš rankas, per rankas. Tai mums, kaip sakant, ten kažkur 18% tritaškė, mums sunku yra žaisti. Bet visumoje sakau, mes labai gerai pradėjom ir mums reikėjo laikytis, mes gerai užspaudėm, kaip keista, žinot, kai sakydavo visą laiką, Prienai tritaškininkų komanda, mes pradžią žaidėm tikrai per baudos aikštelę ir mes tą dalyką turėjom rezultatą. Rantat. Vis dėlto mes žaidėm su Lietuvos Rytu, kurie vis tiek laiko tą tempą, viską. Nu ir akcentas yra tas, aš manau, rungtynės perlaužė Baronas. Tai yra, buvo 2 tokios. Ten ta baudelė, nu pažiūrėsim, bet ten, kai mes stovėjom, tai ryškiai savo žmogus Dimšą stūmė ir jis tikrai ten. Ir po to ten, aš neįsilaikiau, gavom 3 taškus ir dar, man atrodo, 6 taškus. Tai aš manau, buvo svarbiausias momentas. Aišku, ten teisėjai, aišku, kaip mes šokom, tai turėjau duoti, ne, tai čia viskas aišku. Bet manau, nu, reikia pasižiūrėti. Su Lietuvos Rytu žaidžiant, suprantat, kiekvienas tas taškelis yra svarbus. Šiandien, aišku, pažiūrėsim, buvo labai daug abejotinų momentų. Buvo, nežinau, jūs geriau žiūrėjot per televizorių, tas pusiau kablys, kur aukščiausiam tipo taške nupūtė. Buvo labai daug tokių momentų įdomių, žino, tai sakau. Bet visumoje sužaidėm tikrai neblogas rungtynės ir tai duoda tikrai optimizmo, kad mes tikrai galim gerai žaisti. Komanda buvo pasilgus jūsų vadovavimo, komanda buvo pasilgus ir žaidimo tokio prie jūsų. Kiek jūs pats buvo pasilgęs grįžti? Aš pasilgęs, aš nežinau, aš tai pasilgęs pergaliu. Ne, nu, suprantat, esmė yra tokia. Mes dabar įsivaizduokit, realiai mes šiandien sėdėjom su 11 žmonių. Iš kitų matosi toks kažkoks nepasitenkinimas biški. At reikia ant šito dalyko dirbti su žmonėm, kad jeigu komandai gerai sekasi, kad jie nu, paimtų čia, kaip sakant, yra trenerio sprendimas, galis ir yra blogas. Bet jeigu pakeičia ar ką, tai čia suprantat, sakau, pas mumi labai buvo daug tas laikas, toks sunkus, visi truputį įsibalansavę, bet aš jiems sakau, kad jau mes turim ateiti šitus 2 mėnesius jau viskas. Bet, aišku, parodys visos rungtynės, bet aš manau, mes galim su visai žaisti. Gaila, aišku, Lukašovas, aš manau, iškrito kokie 10 dienų, Brodosas, neaišku, nu, mums visą laiką kažkaip, nu, nežinau, nesiseka visą laiką. Treneri, ką šiandien su teisėjais pradiskutavo, dirbė rungtynės, o techninės negavo, tai paskui? Tai aš gavau techninę. Nu, specialiai gavau, nes tu galvosi, kad aš negavau, tai aš specialiai gavau. Ne, esmė yra diskutavom, nu ką žinau, tokios, žinot, labai realiai norėjosi gal laimėti. Labai norėjosi, tikrai. Jo, nu tai čia visą laiką, bet nu, mes realiai pagal tą žaidimą nu, galėjom. Galėjom šiandien kautis dėl pergalės. Bet tas ir yra dalykas ir tas į tą kiekvieną tą tokį abejotiną, kaip man atrodo, sprendimą mes taip. Bet aš mačiau vienu kraštu ir ana šona šokinėjo irgi. Ten buvo tokios, aš manau, svarbiausia, žinot, kas yra. Tos techniniai, svarbiausia, kad žiūrovai palaikė tą momentą tokį. Tikrai, aš manau, kas atėjo į rungtynės, aš sakau, kartais gali pralaimėti, bet ateis sirgaliai padėkos, kad gerai sužaidė. Tai aš manau, tai buvo vienas iš tokių rungtynių. Treneri, na, minėjo apie Dželo žaidimą, kad jis pagerėjo. Ar buvo jau nebaisu įleisti į aikštę? Manau, ne, tikrai nebaisu. Tikrai nebaisu, aš sakau, tik mums truputį sunku, kad mes, sakau, buvom tokį įsiblaškę, tam turnyrą žaidėjom, kitokį truputį žaidimą, kai matėt, ir mes turėjom 2 dienas. Yra tų pačių derinių išpildymas. Viskas tikrai yra, kur dirbėt, patikėkit.
Patikėkit. Ir matosi Žukauskas, va, Eigirdas, pavyzdžiui, matosi, jis dar irgi neįsivažiuoja, po tos traumos atsigavo, vienas rungtynės sužaidė, buvo paskui tas tarpas, tose rungtynėse nežaidė. Matosi, jis buvo mūsų lyderis. Ir jis turi, aš manau, būti lyderis. Matosi, kad kažko tai trūksta vienas kito supratimu. Nu, aš manau, vis tiek aš. Nu, aš tikiu, kad viskas bus gerai. Reikia tikėti. Žiūrėjau, ir gynyboje pademonstravo tokių neblogų epizodų, ar jis jau vieneriai komandinė gynybos? Aš jums, taip, taip. Jis kažką suprantat, jis kažką truputį gal sumaišo, viską buvo, šiandien mačiau momentas, ten keitimas į tokį viską, bet esmė, kad jis tengiasi. Jis va šiandien paskutinio šiam daviau dėl to Byrono, ten porą kartų, bet ten, žinot, jo vietoje, aš manau, ir kitas gal būtų atsidūręs irgi gavęs tą tokią. Galia tik va pasakiau tą vieną dalyką, kad kaip at Echodas, jis kamuolys vienam šone, o jis stovi ant kito šono tritaškių. Tai va ten, nu bet sakau, reikia čia, nu ką padarysi, reikia dirbti. Bet aš sakau, jis tikrai, nu pažiūrėkit šiandien, nu aš nežinau iš šono, kaip visai normaliai atrodė. Tikrai įmėtė tuos tokius, tai žiūrėkit, jis šiandien gal, kiek įmėtė, 3 tritaškius? Ar 2? 2. Nu tai 2 ir Lukašovas ir dar kažkas gal vieną. Įsivaizduojat, mes, vat, visi, o mūsų tie visi žmonės, kurie, ai, da, nu žinot, vat, ką užmiršau. Nu tai Edvino juk nebuvo. Ne, nu, aš juokas juokais, aš manau, šiandien Edvinas mums irgi būtų padėjęs rotacijų. Nes Dimšiukas labai gerai pradėjo, paskui matėt, jį sustabdė, manau, tai va, manau, geros rungtynės. Nu, aš manau, kad turim laiko, da, kiek čia, savaitę, kitą reikia su Neptūnu susigauti, ateina paskui tos visos, bus sunku, žinot. Čia, kad mes susikovėm su Lietuvos rytą, tai nereiškia, kad mes nuvažiuosim kur nors arba namie ir lengvai aplošim kokią komandą. Pažiūrėkit, kas darosi, nuvažiuoja Dzūkija, aplošė Utena, nuvažiuoja, aplošė Klaipėdą, vakar Šiauliai nuvažiavo Klaipėdą, reiškia, suprantat, visi tą krepšinį moka žaisti ir ta kokia diena būna realiai. Tu mesi 30 tritaškių, pataikysi 2, ar gal tau leis mes, nu? Aš sakau, šiandien vienas faktorių buvo, aš manau, Byrono ten tie tritaškiais, man atrodo, 7-5 net pataikė. Tai įsivaizduokit, ir ganėtinai sunkius tokius. Na, žinojom, kad nebus lengva. Visų pirma, norėčiau pasakyti, kad kažkaip visi pripratę prie tų Prienų dėjonių, kaip jiem nėra žaidėjų, kaip jų. Jie turi geriausią komandą, aš manau, pagal savo surinktų žaidėjų šiuo metu Lietuvoje viena iš stipriausių kolektyvų. Ir žinojom, kad nebus lengva, taip ir buvo. Džiaugiuosi, kad nors nelabai gerai pradėjom, bet pavyko perlaužti rungtynes ir galą daug maž kontroliavom. Ir manau, kad čia daug dar komandų turės Prienuose problemų su šitą komandą. Džiaugiuosi pergalę. Kokį įspūdį Andželas jam paliko? Ne, gerai, aš stebėjau, aš daug nemačiau, bet tų draugiškų turnyrų aš nežiūriu, bet pažiūrėjau kelias LKL važiuojasi, yra labai geras žaidėjas, jisai Lietuvos lygoje, jisai, manau, jeigu rimtai dar kiek iš tų nuogirų, žinau, žiūrėtų į visą tą darbą, dirbtų taip, kaip visi Lietuvoje dirba, aš manau, kad jisai gerą, turi gerą ateitį, aišku, jie daugiau fokusuojasi matyti tą kažkokį šau, bet jisai su geru metimu, su geru kūnu. Nepasakyčiau, kad kaip visi sako, kad jisai blogai ginasi. Taip, gal ne, gynyba nėra pati stipriausia jo pusė, bet, pavyzdžiui, neturėjom labai didelio pranašumo būtent per tą poziciją mes šiandien. Ne, gera komanda irgi geri žaidėjai. Aš nežinau, kaip jaunėlis žaidžia, bet šitas vis, su šito viskas gerai. Treneris, dabar turite jau beveik pilną sudėtį, kiek reikės laikų įsivažiuoti, nes šiandien kažkiek nebus susiklėjęs. Mes neturim pilnos sudėties, mes sergam, mes 3 mūsų žaidėjai serga. Lukauskis, Mackevičius ir Trevisas. Trevisas dar susirgo savaitę prieš Karaliaus taurę, jis mums labai svarbu žaidėjas, esu minėjęs ir mes be jo mums yra problemos. Ir šiandieną mes pralaimėjom kovą dėl atšokusių kamolių, 9 net kamolius, vien dėl to, kad mūsų komanda yra fiziškai truputėlį mažesnė, menkesnė gal. Ir čia yra mūsų problema, o šiaip mes turim daug problemų, serga mūsų, kaip ir visi žmonės Lietuvoje, taip ir mūsų žaidėjai. Kada mes būsim pilnoj toj sudėtyje, nežinau, nes Trevisas kaip ir treniravosi jau savaitę, vakar susirgo, staiga vėl temperatūra 37,5, šiandien mes jau net netvežim. Na, reiktų išsigydyti tą žaizdėlės, sugražinti Mackevičių į mūsų komandą, sugražinti Lukauskį, šiaip.
Na, svarbiausia, sakyčiau, ta pertrauka, kuri buvo, nes mes tris žaidėjus atidavėm į rinktinę, kiti sirgom, treniravomės šešiese, penkiese, ėmėm iš Perlo keli žaidėjus, kad padėtų, bet nebuvo pilna vertės treniruotės ir labai bijojau po šitos pertraukos, na, nebijojau, bet atsargiai žiūrėjau į rungtynės, kadangi mes paprasčiausiai praradom ir žaidybinį ritmą, praradę žaidėjus, bet vyrai šiandien susiėmė, žaidė puikiai, mažai klydom, viskas kaip ir gerai. Treneri, ar kiek išmušė iš vėžių, kad šiandien Vytautas Strolia nežaidė to standartinio daug tritaškių krepšinio? Na, jie išmetė vis tiek 22 kartus, jie tą normą kažkokią, aišku, jie jau, ne, čia nedraugiškas turnyras, jie nemeta po 50 kartų, kaip tą. Na, dar jie tokia buvo paieškuose naujo stiliaus, dabar jau daug maž turbūt suprato, kad taip, aišku, atskiras rungtynės gali laimėti, bet lygos ar daugiau rungtynių, matyti tokiu stiliumi, jie suprato, kad ne, nėra paprasta laimėti. Na, šiandien jie žaidė gerai, sakyčiau, mums dar pasisekė, nes jie išmetė eilę gerų tritaškų ir jų neįmetė, kur paprastai jie tą padaro. Aišku. Vėlgi, tai gal mūsų gynybos, tai gal mūsų tas greitis, gal mūsų agresyvumas jom neduoda laisvai mesti. Bet iš tikrųjų tai labai pavojinga komanda ir labai gera komanda. Ir aš galvoju, kad dar sakau, pridarys šiam sezonė užtiknai varžybų, kad papulti į play-offus ir jie turi neblogų šansų su šitą sudėti. Na, ne, aš nenorėčiau to pranašuot, aš kokį jie liks, jie tokį liks, nežinau, kaip jie toliau elgsis, nes čia dabar tarp savaičių jie įsiterpia kažkokį, žinau, į Londoną jie važiuos, kur kas čianais pas juos yra, tas prioritetas nelabai suprantu, bet jie taip elgiasi, bet sakau, komanda gera ir jeigu rimtai žiūrėsi LKL, tai tada viskas turėtų būti gerai, tik tai šiandien vieno nesupratau, kodėl LKL čempionate kabo amerikonų vėliava. Čia tai reikia, tai mes turime ispaną trenerį, reiktų ispanų pakabinti, ne, nereiktų ispanų trenerį. Ką? Australų galim dar, nes turim vieną medžinę iš Australijos. Treneriui pats Martynas Ekodas minėjo, kad po debiuto rinktinėje jaučia didesnį pasitikėjimą savo jėgomis, šiandien labai pakeliai rungtynėjo Ekodas ir tas debiutas rinktinėje pridėjo daugiau pasitikėjimą. Taip, jam, aš sakau, tai labai geras vaikinas, gerai dirbantis ir jam trūksta šiandien porą momentų buvo, kur galėjo kur kas geriau sužaisti, nesuklysti, nes nebuvo sudėtingos situacijos, bet visumoj tai yra pagrindinis mūsų penktas numeris ir nėra ką čia slėpti. Nežiūrint į tai, kad jam 20 metų, rinktinė aišku jam, jis vertas rinktinės, rinktinė aišku pridėjo pasitikėjimo ir labai džiaugiuosi už jį.